Sveiki visi, šiandien testuosime Mavic Mini. Tai gavau iš Orlaivis LT Mini kombo komplektą, nes jis yra kaip ir standartinė versija arba yra kombo versija. Kombo versija, kad duoda daugiau papildomos įrangos, keisą ir visa kita, tuoj parodysiu. Ir jį lyginsim su mano senuku. Su DJI Mavic Air'u, su kuriuo labai daug priskraidžiojau, daugiau negu 200 km esu nuskraidęs būtent su savo droneliu, praskraidęs apie 20 valandų, kas kaip dronui yra irgi labai daug. Tai šitas žaisliukas labai daug matęs, visko ragavęs ir šilto ir šalto, o šitas žaisliukas nieko neragavęs, nieko nematęs praktiškai ir šiuo metu iš DJI laikomas kaip pačių mažiausių dronų rinkoje. Žinoma, yra dar mažesnių dronų, bet ten jau jie nėra tokie protingi. Tai iš protingiausių dronų turbūt šitas yra pats mažiausias ir lengviausias. Tai bandysim šiandien juos lyginti, važiuosim kur nors, kur būtų galima tai padaryti. Kombo kaina, jei neklystų, yra 500 eurų. Tai kas tai įeina? Taip, tai žinoma, pats dronas, kuris sveria be propelerių 249 gramus, pultelis, standartiškas, toks pat identiškai kaip ir mano, patogiai įsipakuoja šitos. Čia yra vienas didžiausių bonusų, tai būtent šitie valdikliai, svirtelės, nes jos patogiai susisuka ir galima čia juos susikišti. Tai jie niekad nenulūžta, transportuojant ir panašiai, kas būdavo anksčiau būtent bėda su senesniais DJI dronais, kad būtent šitie svirtelės nenusisukdavo, tai kur transportuojant jos būdavo greičiau nulaužiamos. Ir kadangi čianais yra kombo komplektacija, tai dar dadeda kroviklį, hubas, į kurį telpa 3 baterijos, viena baterija jau yra drone, taip pat jisai tarnauja kaip ir powerbankas, tai jeigu tau reikia kažką pasikrauti, tu gali būtent naudoti drono baterijas kaip powerbanką. Kombo komplektacijose tiek mini, tiek Air'ui priklauso ir propelerių komplektas, ir propelerių apsaugos. Dar įdomus faktas apie tą hubą, kurį dabar tik pasijutubinau, kad tu kai sujungi visus, sudedi 3 baterijas, dažniausiai viena būna daugiau, mažiau įsikrovus, įsijungi tavo, va, čia nais rodo lygius, kiek yra įsikrovę, pasikrovę, dabar visus yra užkrautos, bet jisai yra protingas ir pradeda krauti būtent tą bateriją, kuri yra mažiausiai išsikrovusi. Tada automatiškai pradeda krauti antrą ir tada jau trečią. Tu staupai laiko, pasiemi tą bateriją, kuri yra pilniausia ir gali toliau skraidyti. Ant Air'o būtent irgi buvo panašaus principo hubas, bet jisai tiesiog kraudavo eiliškumo. Ir tai vis tiek nekraudavo visų baterijų vienu metu. Tai nereiškia, kad po valandos laiko tu turėsi visas 3 baterijas užkrautas. Ne, po valandos laiko tu turėsi užkrautą vieną, po 2 valandų antrą, po čia taip grubiai, nes šiaip tai mano krauna per 40 minučių vieną bateriją pilnai. Tai su hubais taip yra, kad jie nekrauna visų iš eilės, jie krauna visus iš eilės, bet ne visus iš karto. Nu, čia gal aš taip kalbu iš savo perspektyvos, kai man dažnai reikia tų baterijų ir ne vienos ir ne dviejų, tai aš kaip pirkau irgi kombo. Aš pirkau 2018 metais iš Amazono ir buvo jo kaina kombo 1001. Jo lygiai 1001 euriukas. Dabar pasižiūrėjau 950, tai va per 2 gerus metus kaina beveik nenukrito. Nu ką, bičiuliai, atvažiavom į Santaką, čia nais saulė leidžiasi, labai geras oras, beveik nėra vėjo, tikrai nėra vėjo, kas labai gerai. Duosim dronams vienodas sąlygas, visų pirma jie pakils iš vienos vietos, pakilsim į 70 metrų aukštį ir skrisim vieną kryptim. Tokiu būdu išsiaiškinsim, kuris dronas toliau nuskrenda, kokie trikdžiai. Mes čia nais šone turim truputį trikdžių.
kitam šone irgi truputį trikdžių, o priešais upė ir pakankamai neturėtų būti čia nais trikdžių. Pasirinkau tokią vietą vien dėl to, kad būtų tiesus kelias, su šone kažkokiais va metalais, ryšiais, kad nebūtų vien laukas. Man įdomu, kaip mini susidoroja su va tokiom sąlygom. Nėra visiškai miestas, bet ir nėra visiškai laukinė gamta. Tai va, pabandysim tokiomis sąlygomis ištestuoti abu dronelius. Taip, yra trys modai, sport, cinema ir position mode, tai čia tas neutralus. Tai juo ir skrisim, 2.7, 30 fps. Žodžiu, jau čia ką geriausia gali šitas dronas išspausti. Gerai, tai kylam į 70 metrų aukštį. Ir tada skrisime tiesiai. Ir reikia visą laiką atsiminti, kad reikia pasilikti baterijos grįžimui atgal. Tai manau skrisime maksimum iki 50%, kai liks baterijos. Nu ką, turim 200. Skrendam toliau. Jokių trikdžių. Didelis bonusas bent jau šito drono, kad jo baterijas galima krauti nuo paprasto power banko. Tai nereikia tos kažkokios specifinės įtampos, kuriam reikia airui. Todėl mano drono nepakrautų nuo paprasto power banko. Reikia jau specialaus kroviklio arba specialaus power banko. O va būtent šitas baterijas galima nuo bet kokio power bankelio pasikrauti. Tas yra labai didelis bonusas. Nu, žiūrim, weak signal, 530 metrų. Viskas, grįžo. 650 metrų su mini. Tokioj vietoj, sakyčiau, tikrai neblogai. Aš jau šneku iš savo patirties. Tikrai neblogas rezultatas. Yra neatsakoma, jeigu perki droną, tai vienintelis klausimas, kurį tu išsirinksi iš DJI dronų. Nes kitų dronų, nu, jie nepavelka savo kokybę ir savo savybėmis, ką DJI kūrė pastaruosius keletą metų, nes, nu, kol kas jie topia. Neskrendu žemyn, nes, nu, aišku, kad jisai nusileis į vietą. Man dabar įdomu, kokio aukštį jisai gali pakilti. Leidžiasi žemyn. Kiek mes ten turėjom? Truputį virš 80 metrų, ne? Nu, vis tiek, kaip tokiam dronui nėra taip blogai, tikrai. Išbandysime sport modą. Tai pažiūrėsim, kokį greitį maksimaliai iš viso dronų. Esam 25 metrų aukštyje, manau užtenka. KM6,4 km per valandą maksimumas. Na, truputį užsižaidžiau su mini, bet viskas, dabar kelia mano seną gerą erą. Pasižiūrėsim, ką jisai sugebės, dabar biškį užsutemo, tai duosim daugiau ISO, bet su šituo testu netikrinam, kiek vaizdo kokybės, bet sakau, labiau tas specifikas, kiek jisai ištempia tie dronai, kiek jie sugeba, tai šį kartą ant šito sužaisim. O va, gal kitą kartą tada žiūrėsim tą pačią vaizdo kokybę, kas išeina geriau išpešti. Skrendam. Nu ką, tas pats testas į 70 metrų ir skrenda maksimumą. Tik tais pas mane gimbalas truputį streikuoja. Tai va, matosi, kad pats tas vaizdas yra pakrypęs. Čia aš manau yra šitą dalyką galima reguliuotis. Let's go. Su
su mini dar kelis kartus paskraidžiau, tai kitas bandymas buvo kažkas apie 500 metrų, kai jau nusprogo ryšys. Nu, tai toksai vidurkis 500-600 metrų. Pagai, 83% baterijos. Jau trūkčia vaizdas, bet dar skrendam. 833. Cancel. Dar paskris. Ne. 833. Nu, neblogai. 833, tai dar nėra tai blogai. Sakau, kartais su juo pavyksta nuskristi kilometrą, mano rekordas gal 1.5 kilometro. Na, bet man tai pilnai užtenka. Gal net ir mini užtektų man tai. Nu ir dabar žiūrim, į kokį aukštį pakils. Pažiūrėsim, ką čia pavyks pasiekti. Aš manau, nu blemba, 150 turėtų kilti. Nėra vėjo, o jisai netoks jautrus vėjai būtent yras, lygnant su mini, tai turėtų dar kilti. Garži panorama. O po truputį pradėjo strikčiot. 188, nu dar eisi, davai. O 195, gerai. Yes, 200. 200 metrų altitudė. Žinoma, jau strikuoja tokiam aukštyje, tu sudėtingai kažką suskraidysi. Tai labiau toksai aukštis labiau skirtas, nu, sufotkini ir leidėsi žemyn. 208 metrai, neblogai. Viskas, dronelis namo leidžiasi. Ir atėjo metas palyginimui. Tai mini pakyla iki 70-80 metrų aukštį. Eras pakyla apie 200 metrų aukštį. Mini nuskrenda nuo 5 iki 700 metrų, eras nuskrenda nuo 9 iki 1500 metrų. Maksimalus greitis 45 km per valandą, maksimalus greitis 65 km per valandą. Svoris 2,49, svoris 4,30. Geriausia filmuojama raiška 2,7K, geriausia filmuojama raiška 4K. Kaina 500 eurų, kaina 1000 eurų. Tai taip lyginant, tikrai, sakyčiau, mini yra labai biudžetiškas dronas, pigiausias dronas, ką galite gauti už tokią kokybę. Ir didžiai, manau, padarė taip, kad nebūtų to, kad tu už 500 gauni daugiau, negu pirkdamas už 1000 eurų. Jie labai protingai principe yra, padalino pusiau ir gavosi mini. Taip, jisai lengvesnis, jisai pigesnis, jisai jautresnis vėjo gūsiams ir panašiai, bet tuo pačiu sąlyginai jo ir kaina mažesnė, ir kaip už 500 eurų turbūt jūs kažkokį kitą droną sunkiai kažką geriau gautumėt. Tai aš sakyčiau taip, jeigu turi 1000 eurų, tai pasitaupykite iki Pro 2. Jeigu turite 500 eurų, tai mini pats geriausias variantas. Kai aš pirkau, tai tik tais buvo Eras vienas naujesnių leidinių, tai aš ėmėjau Era, ir jis tada man kainavo 1000, dabar tiek pat principe kainuoja. O mini, sakyčiau, va, visi alternatyvai yra tiems žmonėms, kurie manęs pastoviai klausia, tai kokį droną čia rekomenduotum ir panašiai. Visą laiką sakau, nepirkite drono, jeigu jūs tik tais šiaip pasižaidimu ir panašiai, jeigu jis jums neatsipirks, nes jis tiek galiausiai turbūt atsibos. Tai mini, sakyčiau, tai jau yra va tas variantas, kur dar nėra ta suma per didelė pasižaidimui. Pasižaidžiat, reikia kažką ir profesionaliau nufilmuojat, YouTube'ui, visiems socialiniams tinklams, video medžiagos, jo kokybės tikrai užtenka. Na, gal ir žinoma, 500 eurų neskamba biudžetiškas variantas mini dronai, bet žinokit, taip jau yra. Pagal DJI kokybę, tai yra pigiausias dronas, ką jūs galite įsigyti. Nu, neskaitant gal Sparko, bet Sparkas jau visiškai prastas buvo modelis lyginai. Manau, kad jisai vertas savo sumos ir manau, kad Eras vertas savo sumos. Tarlais minėjo, kad kitą savaitę ateina didelis siuntinys mini dronų, nes dabar, kai karantino sudėtinga įmonėms gauti tų dronų, siuntimai sutiekėjais, viskas komplikuota. Tai va, kitą savaitę, sakė, turės tų dronelių, tai kas domino toksai biudžetiškas variantas, kas labai norėjo senai drono, bet neleido savo išleisti didelės sumos vien tam, kad pasižaisti. Tai sakyčiau, mini yra biudžetiškas variantas ir va, būtent tada skirtas būtent jums, kurie taupė, bet galvoja, ką galima gauti pigiau, tai va, mini yra pigiau ir pakankamai gera kokybė. Tai
tiek. Tikiuosi, kad patiko apžvalga, nepamirškite užsiprenumeruoti, nes dar bus palyginimų taip pat šių dronų su Pro 2. Pro 2 jau dar naujesnis modelis, galingesnis modelis su geresnė kamera. Tai darysim jų palyginimą. Nepamirškite paspausti subscribe ir ačiū, kad žiūrėjote. Kaip visada, iki rytojaus.